Sveikinimai visiems. Šiandieną Katalikų bažnyčia švenčia Švento Andriejaus apaštalo šventę ir atitinkamai skaitiniai irgi kalba apie jį ir šiandien girdime apie jo pašaukimą. Jėzus eina palei Galilėjos ežerą ir sutinka du brolius, žvejus ar ne. Nu, ir pašaukia juos sekti paskui jį ir jie palieka valtis, tinklus ar ne, ir seka paskui Jėzų. Ir aišku, gyvenime turbūt viskas nėra taip paprasta ir jeigu žiūrėsim į Jono evangeliją, pamatysime, kad Andriejus jau prieš sutinkant Jėzų ieškojo, buvo ieškantis ir matome jį esant su Jonu Krikštytoju, greičiausiai jo mokinys ir jis liūdyje buvo vienas iš liūdytojų Jėzaus Krikšto ir Jonas Krikštytojas parodo, kad tai yra Mesijas, ar ne, ir nuo to laiko jisai seka paskui Jėzų ir paskui jau ateina pas tą savo brolį Simoną Petrą ir sako, štai va, rado Mesiją ir Andriejus yra tas, kuris supažindina, taip galima sakyti, Petrą su Jėzumi. Tačiau, man atrodo, bažnyčiai buvo labai svarbus tas momentas, kad tie apaštalai, kurie buvo žvejai ir Andriejus tarp jų, vat, viską palieka ir seka paskui Jėzų. Tai vat, tas momentas yra bažnyčiai svarbus ir turbūt šiandieną mes irgi galime surasti, kad tai yra mums svarbu. Tas atsižadėjimas, įsižadėjimas ir kaip dažnai žmonės žiūri tą įsižadėjimą kaip tokį, nu, gal truputį negatyvų, ypatingai dėl visokių sektantų įtakos, ir gnostikai, ir manichėjai, ir katarai, jie ten buvo toks labai dualistinis požiūris į gyvenimą ir arba iš vienos pusės geri, iš kitos blogi. Tai vat, to irgi galima jausti ir Evangelijoje, tačiau gal viskas nėra taip paprasta ir dabar sakyti, kad pasaulis skirstyti į gerus ir blogus, nu irgi negali, yra įvairių žmonių ir dabar, kai tu išsižadi, pirmiausia, tu išsižadi ne žmonių, ne kažkokių tai valčių ar tinklų, bet įsižadė nuo dėmės ir nuo to prasideda. Ir tas įsižadėjimas būtent yra ne kitų, ar ne, bet savęs perkeitimas. Apaštalas Paulius kalba apie tai, kad turime tapti naujais žmonėmis. Ir būtent šiandien matome Andriejų, ar ne, Evangelijos skaitinėje, jis tampa naujų žmogumi, ar ne, palieka seną žmogų ten, kuriam rūpėjo valtis, tinklai, žuvis, ir nuo dabar jau jam rūpi žmonės, rūpi Dievas, rūpi Jėzus, ar ne, ir jis tampa tuo naujų žmogumi, ir sakau, vat šita Evangelija turbūt yra nemirtinga, šitas vat požiūris evangelinis, nes tikrai šiais laikais tas susiskaldimas, pasaulio susiskaldimas ypatingai jaučiasi, ar ne, nereikia nei gnostikų, nei manichėjų. Pasaulis dabar, kuris, nežinau, valdomas, įtakojamas visų socialinių tinklų, irgi yra supriešinamas. Ir net tie algoritmai, kurie valdo tos socialinius tinklus, nukreipti į tai, kad reklamuoti, parodyti tą vat priešiškumą, ar ne, jeigu tu nesi kažkam priešiškas, tu to algoritmo nebūsi išrinktas ir nebūsi siūlomas. Taip skaldomi, ką žinau, demokratai Amerikoje su konservatoriais, ar ne, toks ypatingas susipriešinimas ir toks atrodo, kad dabar, vat jeigu nebūtų konservatorių, viskas būtų gerai, ar ne, arba jeigu nebūtų demokratų, viskas būtų gerai. Tai vat tas labai stipriai jaučiamas ir tas yra toks labai negatyvus norėjimas kito, kaip čia, mirties, pražūties, kad nebūtų toks labai neigiamas, kaip čia pasakyti,
neigiamas judėjimas visame pasaulyje, ypatingai įtaka yra tų socialinių tinklų. Tai vat ir šiandien Evangelija kalba apie tai, kad išsižadėjimas pirmiausia savęs. Problema yra ne kitame, ne kitose, bet pirmiausia tavyje, tavo požiūrėje, tavo santykyje su dorybe, su nuodėme. Ir Evangelija šiandien kviečia vat, irgi sekti to apaštalo Andriejaus ar ne pavyzdžių ir įsižadant, nu, kas mūsų gyvenimuose yra toksiško, nuodingo ar ne, pyktis, neapykanta, nesantaika, norėjimas kito nebuvimo ar ne, toks galima sakyti šetoniškas požiūris ir turime išmokti nuleisti būti ir kitiems ar neleisti būti ir tiems konservatoriams ir tiems demokratams ir nežinau, visiems kitiems, kurie yra kitokie, mes turime išmokti leisti jiems būti ir kai mes neturime to savyje, nežinau, toksiškumo, tuomet tas gyvenimas yra kitas, tuomet yra tas naujas gyvenimas. Ir Jėzus dažnai kalba, kad nu neteiskite, nesmerkite, palikite tai Dievui, sako. Rūpinkitės dvasiniais dalykais pirmiausia, savo atsivertimu, savo augimu ir tikrai meilė visiems kitiems. Tai tiek, ačiū, uždėmesi.